Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes žaisim naują demo žaidimą, kuris vadinasi Mano draugiškas rajonas. Ir sveiki atvykę prie žaidimo. Aš ką tik nusileidau kažkokio tai vamzdžio, o žiūrėkit, aš turiu ginklą. Ir šitas žaidimas kol kas man stiliumi iš tiesų primena šiek tiek Poppy Playtime. Ir aš čia galiu eiti į skirtingas puses, okei. Okay. Dar ten yra durys ir dar čia rėjus. Rėjus, gerai, tikriausiai einam. Čia koinė? Čia kalbanti koinė. Šiaip įdomu, aš galiu šaut? O, galiu šaut. O, wow, palaukit, kas čia ką? Aš radau lipnios juostos ir apkabų kažkokių tai. Ir aš čia galiu eiti į skirtingas vietas, aš galiu eiti per šitas duris. Okei. Okay. Kas čia Ko tu galvą daužai pas save į sieną? Aš neįsivaizduoju. Bet čia yra daugiau durų ir... Aš galiu visur eit. Kaip creepy atrodo. O su kuo tu kalbėsi, man labai įdomu. Mane kažkas vejasi. Čia kažkas lėlės didelis, kažkas mili... Okei, einam čia. Sveiki atvykę į kitą kambarį, turim dar dvi duris. Ar čia kaip praktiškai labirintas šito vietoj? Užrakinta iš kitos pusės, gerai, bandom tada šitas. Ir šitoj vietoj... O, kai čia yra kabinetas, o... O, ir mes dabar turim naują ginklą, na, tačiau jisai turi lygiai nulį kulkų. Nebent kažkur čia yra kulkų, kažkokia apkaba radau, bet kaip supratau, ne tokia. Raunam dar lipnios juostos, čia galbūt galima craftsim kažką, aš nežinau. Kas laiko ginklą, bet nelaiko jokių kulkų, aš nežinau, radau pinigų pasirodo. Dar viena apkaba ir, radau kulkų. To buvo, tai reiškia grįžtum atgal, man rodos, dabar šitos durys yra vis dar užrakintos, tai mes turim eiti į tą kambarį, kur mane kažkokia tai keista lėlė gaudė. Aš vis dar nežinau, kas tai lėliai negerai. Ir kaip man čia apeit? Einam, nematyk manęs, nepamatė manęs, bet čia, čia yra durys. Irgi užrakinta. Ir ar aš galiu kažkaip apeiti tave? Galiu? Kaip tu krypė atrodo? Šitą, nuodėm šitą. Jis nebuvo užtaisytas. Mirk! Kaip jie šiandien nukritę ant žemės, tu gali juos su lipne juosta apvinioti. Tai palaukit, aš gaunas dabar galiu jai aps... O, jas! Mes galim juos gaunasi įveikti laikinai spėjų, dabar taip einam prie kitas durės. Okei, čia yra skalbykla. O, wow, va, čia tai šluota, va, ten tai, va, mega dydžio šluota. O ką mes turim? Niau. Daugiau pinigų kažkur tai radau šitoj vietoj. Aš čia per vamzdį spėjų negaliu eiti, ne. Gal kulkų rasim, radau gyvybės kažkokią tai dalyką. Daugiau radom apkabos, tai jo, wow. Čia tikrai nekrypi piešnys. Ir ar jinai atsigavo? Ji neatsigavo kol kas, aha. Aha. Vis ar kalba taip laimingai, tu čia rimtai. O, palaukit, mes dar čia turėjom duris irgi užrakintos. O aš galiu grįžti į pagrindinį kambarį? Galiu aš grįžti į pagrindinį kambarį. Tobulo, mes dar čia turėjom duris, pavyzdžiui, šitoj vietoj. Ir šitoj vietoj, kas manęs laukia. Alio? O, jis atrodo laimingas, bet tuo pačiu labai creepy. Gali mane praleisti? Niu, eik velniop. Aš nežinau, ar aš jį galiu numest ant žemės. Galiu ir su šitu, aš tave surišiu velnės. Čia vėl šita! Oh my gosh, ko tu čia linguoji? O, jas! Peliukas milžiniškas, ar daug pliušinį peliuką? Ir ką mes turim čia? Čia kaip kokia katilinė šito vietoje atrodo, turim... O, man ruos, mes čia turim puzlį šito vietoje. Palauk, čia yra raštelis, gal paaiškins. Dėl vykstančių renovacijų buvo sukurtos naujos durys, jog lėlės nepatektų į statybų zoną. Kiekvienas darbuotojas privalo turėti savo korteles, norint atidaryti duris. Jeigu kortelės yra pamestos, šis aparatas gali pagaminti naujas. Tai pasirodo kažkokios apsaugos kortelė, su kuriam galim mes atidaryti duris spėjų šitas. O kas šitoj vietoj, palaukit, kas čia yra kvadratas, trikampis ir apskritimas. Reikia elektros. Dar viena dėžutė irgi užrakinta pasirodo. Čia mes galim realiai daryti labai daug, kaip supratau, kas čia įrankiai. O, čia viskas, ką aš turiu šitoj vietoj, aš dar turiu pinigų pasirodo. O šitoj vietoj kas yra, čia mes galim pasigydyti, okei. Okay. Įdėjau pinigėlį ir pasigydžiau. O čia yra seivas, pasirodo, čia galim išsaugot žaidimą. Ir o, kubas 2, trikampis minus 1, rutuliukas plus 6. Radau žemėlapį tobulą, kur aš esu? Tiksliai nesu tikras, bet dabar taip žinau, kad čia mes turim kažkokią tai vieną kombinaciją jau. Tai reiškia, grįžtam į šitą pusę. Šitas vis dar surištas dabar taip, jeigu ten yra stage. Ai va, kur aš, mano galva va ten atmirgsi apačioj. Ką tu čia nusišneki? Aš labai noriu, aš tave nušausiu. Eik velnio. Nerėkau, kad manęs. Nerėkau. Mirk. Šita žinokit labai rimta.
Aha, nelabai rimta. O aš tave galiu irgi surišt. Galiu tobulą. Dar vienas peliukas, o galiu peliuką nušaut. O. Atsiprašau, peliukas. A, viskas jam gerai. Kas čia baladojasi, Gordo? Čia tu kalbėjai? Šitas peliukas su manim kalbėjo, man rodos. Kas čia baladoja? O. O. Mes tai sutvarkėm ženklą. Alio. Ką čia beldi? Čia yra X šitoj vietoj, čia irgi yra X. Aš nežinau, kas čia per lėlė. Tačiau yra daug kažką, okei, šitoj vietoj mes čia galim rast kulkų pasirodyti paprasčiausiai. Jas, galim šitą nulenkt, man rodos. Ar ne? Jo, galim šitą mes nulenkti idealu. La. Ate? Ate? Aš nežinau, kas ten buvo. Ką mes čia radom? Palaukit, palaukit. Vienas, du, trys. O, man čia kažką reikia įdėti tą aparatą ten, kur yra tas kubas, trikampis ir apskritimas. Man rodos, mes jį galim pagaminti. Oh my gosh, tu čia prie išėjimo atėjai ir linguoji. Aš žinok, panaudosiu šitą ginklą ant tavęs. Aš panau... Eik velnio. No! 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 Kas per velnias? Kas per velnias? Eik šiknon! Eik šiknon! No, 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 bėgam per kitą pusę, bėgam per... jis negali bėgti, jis negali tiesiog eit greičiau. O, kiek čia jų daug mirusių? Ar jie mane parsivys, ne? Neparsivys tobulą, o šitoj vietoj? Jie vis dar guli tobulą. Kas čia... Kas čia toks? Gerai, šitoj vietoj aš radau kažkokią tai dalį, mes galim jie, man rodos, padėti šitoj vietoj. Taip. Pamiršau dabar kombinaciją. Kubas yra plius 2, trikampis yra minus 1, apskritimas yra plius 6. 2, minus 1, 6, 2, reikia atsiminti. Palaukit, man čia reikia padaryti 3. Tai reiškia kubas, kubas ir trikampis gaunasi dabar šitoj vietoj lygiai 3. Nes, ta prasme, 4 minus 1 yra 3. Tai ar šitas suveiks, pažiūrim, ar aš čia gerai padariau. Ei, suveikė? Padariau 4. Va, padariau 3. Tobula. Čia yra X, čia yra 10. Tai reiškia 2, 2 ir 6. Taip gausim 10. Tobula. Supratau, kaip veikia šitas. Įdėsim čia biletuką, mes dabar taip paleisim į apačią, dabar taip 2, 2 ir dabar 6 turėtų sustoti dabar tiesiai ant X-o. Jep, turim jau 2, o čia yra... čia sunku pasakyti. Apibraukta yra 7, parašyta yra 9 ir pažymėta yra dar raudonų 10. Tai čia gal 7 visgi? Tai reiškia 6 plus 2 minus 1. Va šitaip turėtų būti. Jeigu čia gerai padariau šitoj vietoj, tikiuosi, čia paleidėjai turėtų sustoti dabar irgi ties 7. Minus 1 dabar. Va taip va. Jas! Atidarėm duris, pagaliau progresas. Kur šitas nuves? Gerai, šitoj vietoj aš žinokit tikrai gaunu poppy playtime'o vibus. Mes čia turim vėl kelis pasirinkimus. Eik, palaukit, pažiūrėsim žemėlapį. Jop, mes čia turim kelis pasirinkimus, kaip matau. Tai reiškia, išbandysim šitas duris pirmiausia. Čia yra vienas išprotėjas, kuris linksi, šitas, kuris pasidaugina ir šitas vamzdyje. Tenksiuosi apeiti labai yra... O, čia didelė skylė. Apeisim gražiai, apeisim ramiai. Niekas nepastebėjo. Ir kas šitoj vietoj? Čia yra dar viena... O. O. Čia yra blogai, čia vis dar reikia rakto šitoj vietoj. Čia super blogai. Gerai, ponas linguojantis, aš dar prieš tave nekovojau. Aš noriu labai prieš tave kovot, bet tu labai daug... Dar tas puola, eik ir tu velnio, prašau nepasidaugink. Ačiū labai. Bet man dabar yra belikus tik viena juosta, tai aš nelabai galiu jūsų surišt, bet aš tave noriu... No, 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 nerėk ant manęs, nerėk ant manęs. Eik velniop, moteriškė, eik velniop, eik velniop, eik velniop. Nors čia žaislas, ne moteriškė. Ar čia pagaliau galėjau sudaryti? Be abejo, kad negaliu atidaryti šito dalyko. Ką mes čia galim padaryti? Dar daugiau durų, kur aš apskritai esu? O, aš esu prie editinimo kambario. Tai dar galim, reiškia, į jį užeit. Kas ši... Vienas iš jų miega. Nesikelsi? Gerai, tai tegul miega, jisai man nepro... Kas čia beldžias? Čia irgi užrakinta, kažkaip elektros būdu ten elektrinės durys yra. Ir čia yra užrakinta, čia yra rombo simbolis. Tai jau matėm du kartus trikampį ir vieną kartą rombą. Ir taipogi, man reikia gyvybių. Tai dabar taip, jeigu aš grįžtų, jo, jie vis dar čia gaunasi, kad yra laisvi. Eik velniop, eik velniop, eik velniop. Ką tu čia lalaluoji? Eik velniop, eik velniop, eik velniop, eik velniop. Jėtus, šitas galingas, šitas... No, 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 no.
O kas šitoj vietoj? Čia yra dar vienos durys, per kurias eit negaliu. Nors palaukit, gal ir galiu. O, nėra elektros. O ne, eik valnio, prašau, nebūk tas, kur dauginasi. Nebūk tas, kur dauginasi, prašau, nukrisk. Dar vienos durys. Ir kur aš čia dabar atėjau? Čia yra valtis ir aš galiu į ją įsėsti. Ir kažkur plaukti. Aš ką tik kažkur nuplaukiau ir neįsivaizduoju tiksliai kur. Ir ko aš radau dar lipnios juostos, kas yra bent jau tobula. Ir kur, palaukit, šita vieta veda. O aš kartais... Čia šitos durys, va, aš dabar jas atrakinau iš galo, tai va kaip čia veikia. Dabar taip, man tu labai trukdai, man reikia tave pašalinti, tu gali nukristi, ačiū. Ar aš galiu kažkaip ten pakilt? Ne, visgi negaliu. Ir mes vėl esam pagrindiniam kambarį, tai aš jau buvau ten, ten ir dabar liko dar šitos durys. Tai čia grinai... Nežinau, visgi užrakintos iš kitos pusės. Oh my gosh, aš išvaikščiau visą žemėlapį ir pagaliau radau raktą kažkokį tai. O, čia tas raktas, kuris skirtas kažkam dėžutėm, kurių aš irgi jau mačiau atrakint. Aš čia buvau žiauriai ilgai užstrigęs tiesiog. Jo, va, šitas va kambarys, aš žinau, kad va čia va yra šita dėžutė. Antras simbolis yra rombas. Okay, aš mačiau rombą ir kažkokį fuse radau. Aš dabar bandau pereit per visiškai visus kambarius, kuriuose aš jau buvau ir ieškoti daugiau tų dėžučių, kadangi aš žinau, kad aš jau mačiau daugiau, bet neatsimenu kur. Va, vieną dar va čia vat mačiau, okay, darom dar vieną fuse ir čia yra vynų simbolis. Tai reiškia, man reikia surasti dabar šitas 4 dėžutės, radom kol kas 2 ir man ros, tada galėsim įjungti elektrą. Ai, palaukit, pas mane žemėlapį yra pažymėtos vietos, specifiškai tais mėlynais X'ais ir man ros, kad čia ir yra būtent vietos, kur yra tos dėžutės. Pagal žemėlapį kažkur šitoj vietoj, jo, tai žemėlapis labai gerai rodo, radom jau 3 fuse'ą. Jo, va, čia vat yra paskutinis, man ros, ką tik radom visus fuse'us ir žinom netgi tiksliai, kur jos reikia įdėti. Peliukas negazdink. Tai va šitoj vietoj mes turim sudėti jo. Ai, palaukit, man reikia specifinę tvarką, tai tada eina kryžiai, rombai, širdys ir vynai. Kryžiai, rombai, širdys ir vynai. Va šitaip va. Atidariau vienas duris, progresas pagaliau. Dabar Normanas daužo galvą. Įspinta. Aš čia galiu už tavęs prieit, man... O, ne, ne, eik velniop, eik velniop. Ne, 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 ne. Mano gyvybės geltonos, geltonos gyvybės, eik velniop, Normanai krisk. Aš čia kažką radau, tobulą, daugiau kulkų, dar gyvybių radau, kažkokį lagaminą dar. O, jas! Va čia, tai va žinau, kam panaudosim šitą daiktą. Ir čia yra statula tos lėlės. Kodėl būtų lėlės statula? Dar vienos durys, dabar taip tikiuosi, aš atsirakinau kažką. Aš vėl atsirakinau valdį kažką, tai palaukit, pažiūrim žemėlapį. Nu, aš kaip ir atsirakinau iš dalies. Einam tikriausiai į tą vietą, kur buvo užrakintos durys su grandinė. Ai, tai va per kur mes dabar išėjom, tai dabar atsirakinom šitas durys pasirodo. Ir man dabar reikia eiti į... Ten. Jo, mes čia turėjom nukirpti grandinę šitoj vietoj. Čia kažkoks vabalas skraidžia man į akį tobulą tiesiog. O kas šitoj vietoj? Peliukas ir kasetė. Paslaptis ir išsigandęs veidukas. Aš ją paimsiu. Atrakinau kažkokį sukčiavimą. Realiai neįsivaizduoju, ką aš ką tik atrakinau, bet kažką atsirakinom. O dabar taip, ar čia mes turim kulkų? Man būtų gerai kulkų ant mano antro šito ginklo, kadangi ten tik tai 4 kulkas turiu. Ir čia yra liftas. O. O. Kylam kažkur pasirodo. Ir čia pasirodo žaidimas baigėsi. Ką aš tada ką tik atsirakinau? Kas tas čytas? Na ir jeigu jums patiko šis video, tai būtinai nuspauskite mygtuką like bei prenumeruoti, jeigu dar nesate padarę. Bet žinokit, hebra, šiam kartui aš manau, kad buvo tikrai viskas. Tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvisir. Viso gero.